Dar kartą labą dieną. Nesiruošiu nieko gąsdinti, bet noriu paprasčiausiai pranešti. Pranešti ir pasakyti. Nu, mėlėjai, būkim pasiruošę, būkim budrus, būkim supratingi. Nesigąsdinam, nelakstom kaip kokios vištos be galvos, bet tiesiog būnam pasiruošę. Sako, žinot, tas žmogus, kuris tris žingsnius į priekį žino, mato, supranta, analizuoja. Nu, jam visada lengviau yra išsisukti iš tam tikrų situacijų. Tai dabar, apie ką eina kalba? Aš jau šiandien rašiau du video. Prie tų dviejų video vėl toliau pratęsiu savo mintį, kad girdėjo turbūt visi, kad ten prasprogdino tą kažkokį tai tiltą, ne iš Ukrainos iki Ruskių, ten Krymo tą tiltą ar ką. Nu tai ką, atsit čia Putkos tos dovana gimtadienio, nu čia visas cirkas, visas teatras taip kaip jie daro ir taip toliau. Tai dabar aš toliau teatras jum tiesiu. Žinutė tokia skaitų, telepatės dalinas. Rusai smarkiai bombarduoja Ukrankę. Užsuko visiškai dujas Europai. Gi, ruskiai liepia Amerikai nelysti, nes priešingų atveju matomai sumals Europą. O Amerika yra naudinga, kad sumaltų. Ukrainai matomai paskutinės dienos, nes bombos meta ant Kijevo. Kita žinutė. Telepatė klausė, tai ką žydai, kur bus žydai? Nu ką, kai nurims, žydai ten ir pasirodys. Juk visi supratom visą šitą. Juk užtenka matyti, kas dabar dedasi ir kas parašė visą šitą teritoriją, kad pati sinagoga, pati didžiausia visam pasaulyje yra būtent Ukrainoje. Visi bėga iš Ukrainos, o žydai pradėjo važiuoti ten. Aš jau minėjau, kad yra tokie video. Ir aš padalinau tenai per telegramą, kas norėjo, tas matė tos video. Tai dabar taip, žiūrėkit. Situacija yra tokia. Jeigu čia viskas pasidaro nevaldomo situaciją, nesvarbu, kad čia yra ir cirkas, nesvarbu, kad čia yra jų visas tas planas, bet tas cirkas gali, nu kaip, dažniausiai kenčia paprasti žmonės. Tai va, kad nebūtų tas cirkas ir jie sugalvoja dar kažkokią tenai, sako, va, čia jau matot sprogdino ten tą scenarijų, įsivaizduokit scenarijų, čia jau sprogdino tą, Kijevą, ten jau viskas, jiems visiems čia blogai, viskas ta, o dabar kijeviečiai, kaip vakar padarė su tiltu, padarė su kažkokia ten atomkė. Suprantat? Tai vat, mėlėjai, būnam pasiruošę. Namuose įsigykit ir turėkit krakmolo ir skisto jodo. Prie to pačio turėkit tą cilantro, kaip vadinasi, kalendrą, chlorėlos ten, tokių papildų, kurios yra vaistažolės. Ypatingai citrusiniai taip pat sutraukia visus metalus. Taip kad reikia valytis metalus, mėlėjai. Įsigykit zeolitą taip pat. Įsigyja zeolitą, metalų valymas. Turėkit visi žalio molio namuose. Žalias molis ką daro, sutraukia visus toksinus, toksinės medžiagos iš organizmo, iš kraujo sistemos. Jis kaip magnetas kraujyje surenka visas toksinės medžiagas ir ištraukia. Tai turėkit va šitokius dalykėlius namuose. Kas galėtų nukenksminti radiaciją. Nu, vat pasidomėkit, kokius dalykus reikia valgyti ir kaip reikia pasidaryti tą visą situaciją. Apie mėlyną į jodą aš jau kalbėjau anuose praeituose videose, vakar ir užvakar. Tai vat, paskui, ar jūs darysit, ar nedarysit, ar jums gerai, ar negerai, tai jūs jau kaip, bet jūs bent jau šiandien turit informaciją. Suprantat? Tai va. Paskui, kaip toliau, demonui siunčia. Kita man telepatė rašo, kad jos dukrytė eina į kažkokią mokyklėlę vadinamą, kokia čia dabar mokyklėlė, Veršvų gimnazija, pradinukam. Įsivaizduokit, kad mokytoja, muzikos mokytoja, uždarė vaikučius mokykloje, du išleido, o 19 vaikučių paliko, įstatė juos, nudrožė pieštukus ir su pieštukais subadė delniukus. Trauma vaikams neišpasakyta. Vaikai sutraumuoti. Paskui sklinda video, kur apsidėjusios kaukės Helovino, kažkokios beprotės psichės, užsidėjusios kaukės angliškai kalbančios bobos vaikus rykdo darželėje. Tai mėlėjai, kada atsibūsim ir kada vedami tokias įstaigas, kur bepročiai valdo. Pradėkit žiūrėti, kaip reikia būriuotis, grupuotis. Yra mamyčių, kurios
Yra mamyčių, kurios vat, augina vaikučius namuose ir daro tas pamokėlės. Arba grupuojate su žmonėm, arba jeigu jūs dirbat ir negalite būti namuose, gal kita mamytė gali priimti tenai kitus ekstra vaikučius. Kažkaip tai reikia daryti bendrom jėgom, mėlyjei. Jeigu tokie dalykai pradeda darytis, tai ar mes vedam tenai, nes mes nerandam išeičių, arba nenorim atrasti ir vaikus toliau leidžiam traumuoti vat, tokiem demoniniam. Kaip gali dirbti mokytoja, kuri uždaro kaip hostus, aš nežinau, hostai kaip kaliniai, vaikus užrakina pradinukai ir subado jam rankas. Aš įdėsiu, jeigu jums norit pasiskaitinėti. Vat, Kauno dienoje aprašyta situacija. Ir dar neapšypsiu kažkokio mokyklėje. Gimnazija, ar ką eina kalba? Būdinkitės, mėlėjai. Būdinkitės. Nusipirkit metal detoksą, aš jums jau sakau, pasirūpinkit savo kūnų. Valykit su vaistažolėm kūnus, kad kuo mažiau būtų jūsų kūne metalų. Nes radiacija atėjus, jeigu kūnas yra švarus, tai ta radiacija praslis. Suprantat? Nukenksminsit su krakmolu radiacija pačia. Nes jau sakiau vakar, kaip parašyta, kaip išdėstyta. Perdozavus kalio jodido, kuris veikia kaip radiacija ir turi simptomus kaip nuo radiacijos, išplaut skrandį reikia su krakmolu, kad sumažint visą šitą toksitį. Tai va. Ir kuo daugiau žalių lapų, visokių žalių daržovių koncentratai. Tai va, rūpinkitės patys, žiūrėkit, mėlėjai, ir saugokit save. Aš tik tai negazdinu čia jūsų, aš tik tai jums duodu žinutės, kad jūs suprastumėt, kas čia vyksta ir reikia būti pasiruošus. Pasiruošus žymiai geriau, negu kai kažkas įvyko ir jūs nežinot, kur bėgti. O kai jūs turite informaciją, jums niekur nereikia bėgti. Ramiai tvarkotės toliau. Be jokių panikos priepolių. Tai va. Prižiūrit savo kūnus, prižiūrit savo psichiką, nes dabar ta psichika tikrai važiuoja žmonėm. Visiems. Konkrečiai. Tai va. Geros jums sveikatos, stiprybės labai daug ir būkit budrus, būkit atsargus, saugokit savo ypatingai vaikus ir šitą situaciją, nu kaip mums reikia išbrįžti šitos situacijos, bet tik tai, kaip mes būsim akylos. Ane? Va taip. Saugom save ir saugom savo atžalas. Ir perduodam informaciją tiem, kas nori ją žinoti. Tai va, mėlėjai. Sėkmės jums visiems. Iki greito.